kad atvažiavot, iš kur dabar keliavot? Iš Panevėžio. Taip, Panevėžys. Nu, va, kokie mėly žmonės. Tarnaujantis kiek jau metų? Keturis? Keturis metus ir iš tiesų labai išlikimai. Kas antrą savaitę iš tiesų, tai nu, tikrai dėlgi esat Dievo atspaudą. Tai darot be jokio atlygio ir iš tiesų jau aš manau, kad ir matom vaisių. Iš kur dar yra atvažiavę? Dar važiuoja visą mašiną iš Vilniaus, bet yra iš Vilniaus ir kibrantų žmonės. Iš tikrųjų, pas jūs labai šilta, labai karšta, pas mus labai daug vėjo yra, tai mes labai džiaugiamės jūsų oru. Ir tai šiandieną mes tiesiog pasiruošę esam patarnauti jums, ne kiek sau, bet kiek jums. Tai gėduosim dabar keletą giesmių. Ir jeigu žinote žodžius, nebijokit, prisijunkit prie mūsų. Jeigu norit stoti, stokitės kartu šlovinti. Jeigu norit klauptis, klaupkitės. Kaip norit, jauskitės laisvai. Jeigu nieko nenorit daryti, nieko nedarykit, tiesiog būkit čia kartu su mumis ir su viešpačiu. Yeah.
nesvarbu, kas aplinkui dedasi, mes augame ir gyvenime, ir gyvename tikėjime. Tikėjime mūsų viešpačiu. Yeah.